Labas, ar gal kažkada girdėjote žodį geisha? Man atrodo tai, kad šis žodis geisha yra gerai žinoma po visą pasaulį. Gal tie, kurie žino apie geisha, pirmiausia pasirodo toks vaistas savo galvoje, ar ne, nežinau. Bet ar žinote, kas iš tikrųjų geisha? Apie jį šiandien aš papasakosiu. Iš pradžių geisha yra apskritai žinoma kaip menininkė. O žodis gei tai reiškia menas ir žodis ša tai reiškia žmogus japonų kalboje. Ši japonų tradicinė artistė apskritai linksmina savo svečius, savo šokių dainavimu, arbatos ceremoniją. Ir išmokyta gražaus elgesio svetimų kalbų. O šis žodis geisha apskritai naudojama rytų Japonijoje kaip Tokijuje. O kitose vietose kaip ypač Kyoto, kuris yra būdamas Japonijos vakaruose, dažnai sakoma geigi arba geiko. O iš tikrųjų, šis žodis geisha yra truputį senas. Ir dabartiniais laikais dažniau sakoma geiki arba oficialu tai geiki arba geiko. O šie geisha ir geiko yra naudojamos tik išmokomoms žmonėms. Tik šiems, kurie išmoko viską apie geisha, geiko. O kad tapti geisha arba geiko, pirmiausia reikia mokytis šokti, dainuoti, groti instrumentų ir instrumentais ir kitų tradicinių menų. Dabar galima pradėti mokytis būti geisha po pabaigos gimnazijos. Bet anksčiau galėjo pradėti mokytis būti geisha nuo 13 metų. Šie besimokančios geišos vadinasi maiko, bet tai tik Kyoto. O tokios besimokančios geišos vadinasi Tokijuje hangyoku. Apskritai jos mokosi kelis metus arba ilgiau geišų namuose, kurie vadinasi okia. Okia yra irgi naudojama kaip raštinė, kuri siunčia geišą arba maiko į pobūvį. Sakoma, kad labai sunku būti geišą, todėl dauguma daug pasiduoda prieš tampantį geišą. O yra irgi skirtumai tarp geišos ir maiko iš pirmo žvilgsnio. Pavyzdžiui, besimokant maiko, normaliai apsirengusios ryškus kimono, dėvi akį traukiančius aksesuarus ir nedėvi perko. O priešingai geisha apsirengusios neriškus kimono, kaip juodus arba nespalvingus kimono. Ir dažniausiai jos dėvi perka. O geisha ir maiko įprastai praktikuoja ir gyvena namuose, kurie vadinasi okia. Ir kai yra pobūviai, yra paskirtos į vietą, kur vadinasi agia. Agia tai apskritai didelį vietą, kur rengiami pobūviai. Agijos pirmame aukšte yra labai didelė virtuvė. Ir ten virti įvairius patiekalus. Ir antrame aukšte ten yra pobūvio vieta. Ir įprastai rengiami įvairius pobūviai antrame aukšte. O be šios vietos agia yra paskirtos į restoraną, normalį restoraną, nakvynės namus ir arbatos namus. O apie geišos istoriją.
geisha pirmą kartą pasirodė 12 arba 13 amžiuje. Tada jos pardavinėdavo savo kūną mainais į pinigus. Ir tokios merginos buvo kilusios iš žemiausių visuomenės sluoksnių. Todėl buvo paprastai skurdos. Bet po to, kai laiko tarpės keitėsi, atsirado irgi merginos grupė, kurios buvo kilusios iš kilmingų šeimų. Jos šokdavo, grodavo instrumentais ir tais būdais linksmindavo savo svečius. Sakoma, kad tai yra pagrindinė geišos kilme. O kitus kelis amžius dėl karo metų geišų tradicija buvo sunykta. Bet karo metų pabaigoje pamažu vėl pasirodė menininkės, kurios šokdavo, dainuodavo, grodavo instrumentais ir tokiais būdais linksmindavo savo svečius. Ir nuo 17 amžiaus, kad surinktų geišų vienoje vietoje, buvo skurti viešinamių kvartalai. Kitaip sakant, tai geišų kvartalai arba gėlių kvartalai. Japoniškai tai vadinasi hanamachi arba kagai. Nu, irgi sakoma yūkaku. Apskritai šioje vietoje buvo menininkės ir prostitutės. Nu, jos gyveno kartu vienoje vietoj, yūkaku. Dažnai menininkės dirba irgi kaip prostitutės. O žymi ir dideliai kvartalai buvo pagrindiniai Tokijoje, Osakoje ir Kiote. O dabar tokie kvartalai, geišų kvartalai, egzistuoja tik Kiote. Bet dabar jau visai nėra jokios prostitutės. Todėl tik tam menininkės yra. Mokosi ir dirbo kaip geisha arba maiko. Bet iki 20-ojo amžiaus vidurį tokiuose pačiuose kvartaluose dirbdavo geišos ir prostitutės. Po antrojo pasaulinio karo draudžiama prostitucija Japonijoje. O dabar dar egzistuoja geiša Japonijoje ir net galima matyti geišas Japonijos gatvelėse. Bet tai labai retai. Pagrindinė jos yra tik pobūviuose galima matyti jas. Nu, galbūt, kai būsite Japonijoje, matysite žmonės, kurie pasirengę kaip geiša, tai dažniausiai turistai, tik turistai. O geišos labai retai, sakoma, kad labai retai eina gatvelės arba gatvėje. Ir tai viskas apie geišos istoriją. Ačiū labai ir iki pasimatymo.